Labas rytas. Labas. Lietiniai? Ne. Ne. Toliučiai. Visiškai ne. Kavos ne. Nori dabar kavos? Gerai. Ar gerai? Aš geriu. Gerai. Tai kas yra? Čia yra pita. Pita? Serbiškai, jo. Su mėsa čia? Su mėsa, su grybais ir su varške. Ais. Nu, ragausiu. Ragauk. Prašau. Sakau, aš tai su, šiaip visi su kefiru geria, žinai. Su kefiru? Jau, pilt. Jo, gerai tada. Jeigu visi su kefiru, visi. Tai aš su kefiru. Ne, nu, su jogurtu jie labiau. Gerai. Bet jeigu tau reikės pomidoro, tai tu drąsiai sakyk, ne. Žinok. A, ne, aš ne pomidoro žmogus. Ne. Tai čia kepiklas žyvės kepo? Jo, kepiklėlė. Mhm. Kaip iš konditerijos. Atskirai kepiklėlė, vien tik tai kepa vat tuos. Šitus, ne? Nieko daugiau. Geras. Ir dabar nuvažiavau, viskas, nu, iškepa, iškart atneša, ten išperka, atneša dedą ant karštų plokščių. Skoniai? Čia nieks nevalgo senų pasenusių, žinai. Mhm. Čia absoliučiai viską, kas liečia tuos visokių, žinai. Kepinis. Bulkas, kepinis, tai čia visi valgo šviežia. Ir kiekvieną dieną reikia, žinai, aišku. Mes tik tai kepam duoną tokia biškai, ir tris dienas maždaug valgom, žinai. Čia serbo of the serbo, ne? Nu, taip sakykim, Balkaną. Ne, bet čia labiau kaip pusryčiama, jie bet kada gali šitą valgyti. Bet kada. Šiaip čia Balkanuose yra labai populiarus, kaip, nežinau, nu, greitas maistas. Mm-hmm. Ir čia, ir sakau, visose šalyse, vadinasi, Kroatija. Nu, Balkanų. Jo, jo. Bosnija, Serbija, Rumunijoje, nežinau, nes Rumunijoje kaip ir nelabai mes buvome. Makedonija. Makedonija, Graikijoje irgi yra. Bet šiaip sakau, jie, nežinau, man tai klausyk, sakau, va, jeigu Lietuvoj būtų va tokius pardavinėtų kepyklose, aš užsimūšiau bevalgydama juos. Nu va, pirma statelė, tai žuvies turgus. Nu, čia visko turgus, bet eisim į žuvies skyrių. Visai įdomu man pasižiūrėt, kas yra čia iš Dunojaus ir šiaip kokių yra jūrinių žuvų. Karšiai, karpiai, lydeka. Šamukai. O, pritraukta. Nu, tokį kabinį gerai būtų. O pala, čia nais susoriai? Ne, rusiai. Blizu, da. Kad rusiai. Ukraina. Lituanija. A, Lituanija, go. Sveikto. Kui je ova to ryba? To je mrena. Kako? Mrena. Mrena. Dobro, opet ne znam, ne znam prevod kako to. Pa ne znam ja prevod. On pjeca tamo kod sebe, zato kaže, ajde povede ribu da gledamo kako ovdje. Tostolobik. Tostolobik, da, da, da. Tostolobik. Catfish, karp. Ja. A keći ga ima? Trenutno ima, ali samo na sigurno na pozivu. A, jasno, zabranjeno. Eta, sudak. Sudak paruski. Starki, da, starki. Ja. Ja panimaju po ruski. Panimaju, ja. Pa, pomalo, pomalo. Žao, on ne razume. Pa dobro, pa znam. Ti mlađi ne razume, vi stari. Da. Bet pagrindė šamai. Va. Jo, bet pagrindė šamai. Nu, nori šamo? Ką aš su veiksiu? Valgit. Šamo? Nu, tai... Tai čia... Tai geriau vieną gabaliuką. Ne, tai sakėm, antradienį kepsim. Ai, antradienį jūrinę žuvį. Jūrinę žuvį, nu, tai... O, jeigu norėsi nuvažiuosi, pamatysi, kiek ten persiduoda žuvės. Ai, ten iš tų jūrinio, ne? Jo, oi, tai ten bus... Ne, sakau, gal šamų žmogus nori. Be manės. Be manės. Ai, visi jau privalgė? Nelabai skanu tas žuvės. Rūkytas skanu, ne? Rūkytas skanus. Jo.
Va ten dešiniai pusė yra tie nauji pasatai visi, tokie dideli. Tai čia yra Belgradas ant vandens, čia arabai finansavo. Ir jie labai greit čia pasistatė. Ten patys brangiausi butai. Krantinė labai gerai įrengta, kaip kokie, žinai, vakarų pasaulį tikrai. Aha. Kaip ir sutvarkytas tipo parkas, žinai, viskas okei, bet nu va tas asfaltas, supranti. Steškė. Kažkaip labai pigiai jie nori prasisukti, žinai, ir daug kur daro, žinai, bet reikia padaryti tik tą asfaltą, žinai. Nu čia geras vaizdas. Ten bus dar geresnis. Bet jo, žiūrėk, ir čia, žinai. Ten bus pats kampas, žinai. Ten ir... Ten ir Dunojus matysis jau. Ir Dunojus ir savo. Ir savo. Ja. Tai čia savo. Čia savo. Savo. Čia 19 amžiaus gal pradžioj, ar 20 pradžioj, jo. Kai buvo moralės normos kitokios, tai jį aprengė buvo. Ai, ta statula? Jo. Nes, kaip žinai, negražu. Negražu, kad nuogas. Jo, jo. Tvirtovė. Nu, čia tvirtovė. Tvirtovė nėra pastatas. Aš tau net nusinčiau. Tvirtovė yra pastatas. Kur pastatas? Aš tau linką nusinčiau. Bet čia yra tvirdžia. Tvirtovė, taip vadinasi. Aš klausiu, kur pastatas? O čia va, visur. Čia yra vartai, bet čia ne pastatas. Va, matai? Žiūrėk, prašauta, matai? Aina, savo. Nu, čia rimtai prašauta. Prašauta. Nu, ne, su kuo tu prakaltum čia? Nesu nieko. Autentika. Nu. Čia autentika. Tai matai, tai yra čia patalpas, iki jas neįleidžiu. Jo, galima aprodyt patalpas. Ta prasme yra, o čia yra tas romėnų šulinys. Bet mes buvom neverta. Labai gilus šulinys, apie 70 metrų. Oho, jau čia kaip grėžinys gaunasi. Jo, ir aplinkui įeini, tu matai tą šulinį, aplinkui įeini. Čia jis statė, kai turkai marodas puolė, kad turėtų vandens, nes būdavo kaip, apsupa tvirtovė, žinai. Nu ir viskas. Jo, neduoda primo prie vandens, tai jie išsikasi čia. Geras. Taip, kur čia mums? Čia, va. Nu va. Va. Danube. Sava. Ir sava. Ir čia taip šakojas, matai vanduo net skirtingų spalvų. Jo. Kuris švaresnis, atrodo savo švaresnis. Jeigu taip įsižiūrėjus. Danube dar iš kituri tos kakavos. Sava. O ir baidarininkai tiesiai. Aha. Tavo kolegos. Čia tie, kur treniruojasi iš to pačio ją klubo gal. Visko gali būti. Čia kažkokia barža pakritus. O mano tas klubelis tenais toliau, ne, biški? Kur tas lankas toksai? Jo, jis ten kažkur. Ten. Tuo plok, aš to pasakysiu. Kur? Tai va ten Gardošas. Va bokšta, va ten va. Va, tai buvo bažnyčia. To bokšto ten dar tavo. Tai tavo kažkur ten klubas. Tai normaliai. Normaliai mes čia atsidūrim, ką? Normaliai. Nu va, radau savo namus. Ir driežas atsirgyje, pačiu, čia yra. Driežas? Driežas, aha, įlindo. Čia jūs dviesiai gyvensit. Baik, nebijau driežų. Telpėjo? Jo. Nežinau, kas va, dėmesio. Čia tas. Kur va, tai, Petras. Jo, angelijus, net ir jau. Bet su balandžiu va, tai ko simboliu? Ir kardu. Rodysiu, čia paėsim iškio pačio aš tau pradžiu. Ta plokštė kaip šviečia. Taip ir atrodo karas. Žiū, tokias išlėkė. Čia senuoji. Va, 13 metų, 1900. 100 metų. Amerikietiškas tankas. Ir žiūrėk, jis buvo Jugoslavijos armijos ginkluotė. Oho. Mhm.
kamera. Žodžiu, apžiūrėjom tankus, tvirtovę dar, sakau, varom į slavery kankinimo muziejų tokį pusiau. Viduramžių, dar čia exhibition, ir šiaip visokie kankinimo dalykai, tai man tokie dalykai įdomus, tai varom. Nu šito tai dar nesu dalyko matęs, tipo iron shoe, geležinis batas ir viduramžiais buvo manyta, kuo mažesnė pėda, tuo mažesnis nusikalstamumas, tuo mažiau pavojingas žmogus, tai čia įkišdavo, čia sraigtas, verždavo tavo koją ir tipo, čia tuo pačiu kaip ir kankinimo būdas, nu žodžiu, kosmosas. Susiverži koją iki minimumo. Eina savo to, kad tai irgi nematęs, nors aš šiaip pasidomiu tokiais dalykais. The break knee. Tai va uždėdavo ir susmešindavo, visiškai sutraiškydavo. Čia rašo ir alkūnės, ir kelių, kelienių. Kelienėms naudodavo, alkūnėms naudodavo. Tai visiškai sugniuždydavo, kad jau nebeatsistatydamai, jau nebegalėdavo atsistatyti, sugyti. O su šituo kirsdavo rankas už nusikaltimus. Rankas, taip pat rašo ir liežuvį kirsdavo. Ne juokas. Šitas tai iš viso konkretus. Kišdavo galvo, surakindavo ir pradėdavo sukti. Čia malka imituota kaip žmogaus galva, iki tol, kol į lentelę ar čia plokštė atsitrenkė. Ir pirmiausia išmuždavo dantys ir žandikaulis lūždavo ir spausdavo iki tol, kol pradėdavo smegenis lyst pro kaukolę. Bet tai čia naudojo kaip žudimo įrankį, o paskui naudojo kaip kankinimo. Tai kaip suprantu, iki gal nespausdavo kankinimui, bet įdomus faktas tai, kad net Latino Amerikoje countries a similar device is still used in this day. Tai dar kai kur va latinuose šitą įrankį ir naudoja, tai čia yra žiauru. Šitos šakės buvo skirtos nuplėšti nuo žmogaus mėsą iki pat kaulų. Ir veidas būdavo nugara, krūtinė, žodžiu. O jis esmė, kad dar nėra labai aštrus, tai kol įsmeigdavo jau vien kokios kančios. Nu čia konkretu. Patinka man tokie muziejai. Čia jau klasika. A, jo, čia budelis. Dar kraujo turėtų būti aptaškyti. A, čia tie. Įkaitindavo ir spausdavo jodą. Nu čia kaip vergui. O, ženklas. Ir dar į pažastį. Eina savo. Tai skausmas. Breast Ripper. Krūtinės. Jo, tai čia buvo šita kėdė skirta raganoms. Kai kurios jos būdavo metalinės, bet čia tokia prevencija, kad rankas surakindavo čianais ir jos tipo negalėdavo burti. Tai čia viena iš tokių moterių kažkokia buvo princesė ir dar kažkas ir prasidėjo 7 dienas ir naktis ir po to galiausiai mirė. Nu žodžiu, nusikankino. Šitas toks irgi neblogas. A, dar čia įdomus faktas, kad jeigu spigliai susmigdavo ne į organus, tai dar specialiai spigliai būdavo sutepami su nuodais, kad
mirtų greičiau žmogus, bet žodžiu. Vis tiek tai miršti iš karto jaučiu. Nu, čia irgi toksai konkretus baslys. Per šikną ir išlenda pro burną. Šitą pasadina ant užpakalio. Ir nusikankina. Šitas prietaisas iš viso buvo vienas populiariausių kankinimo būdų, tai čia pririšdavo rankas, kitur kojas, arba atvirkščiai, žodžiu, žmogus išsitiesdavo ir pradėdavo sukti. Ir sukimas būdavo tol, kol pradėdavo audiniai irti, ta prasme, raumenys atsiplišinėti. Žinoma, jis būdavo dar prispaustas prie šitų, tai į šitą dar susmigdavo. Ir čia, kaip rašo, po jau to kankinimo, nužudimo, žmogaus kūnas prailgėdavo apie 30 cm, kas yra kosmosas. Tai, nu, lavoną nuimdavo. Jo. O dar sako, mes šiais laikais blogai gyvenam. Manau, tais laikais dar blogiau žmonės gyvena. Nu ir žymusis pjūklas, kuris būdavo naudojamas žmonėms perpjauti. Žmogų pakabindavo aukštyn galvą vien dėl to, kad daugiau kraujo subėgtų į galvą ir kol jį pjauna, jisai dar justų skausmą, žodžiu. Tai per pusę perpjaudavo ir daugiausiai šitą naudodavo raganoms arba žmonėms, kurie propaguodavo homoseksualumą. Tai va, no homo. Nu, viskas, iš kankinimo kambarių išėjom, visai nice, įdomu. Dabar pasėsim kažkur ledų ir šausim atgal namo, nes man reik vlogą sumontuoti, o paskui vakare, kaip sakiau, su tais bakuliukais čia vėl mieste susitiksim. Veiksmas vyksta, judesys. Nu štai, dienos turas pasibaigė šiandien, turiu dar darbų prie kompo, reik vlogą sumontuoti ir paskui lėksim į miestą susitikti su bachuriukais, teikimu į darbus. Ir dabar dar gavau naują kortelę, bet dar reikės padaryti papildymą, tai planas toks, kad 3 GB interneto yra 1 euras, tai dar šiandien, kadangi būsiu mieste, pasipildyti įmanoma tik tokiu būdu, jeigu tu nueini į kioskelį ir nusipirki tą papildymą. Tai iš karto daugiau užsipirksiu, nes man reikės to interneto šitos kortelės, vadinasi VIP Mobile, dar kokiai 10 dienų, kas yra vienam vlogam kokie 15 gigų, bet ten toks įdomus planas. 3 gigai šiaip interneto ir 10 gigų socialiniam tinklam. Tai man kokių reikės, nežinau, 5-4 planų tai 10 dienų. Tai dar mieste užsipirksiu visko ir to pačiu pavakarosim. Tai dabar iki to laiko turiu apsimėtyti savo darbus. Tai let's go! Žodžiu. Susirašiau su vaikinukais, kadangi irgi filmuoja, montuoja. Sakė, turėjo kažkokių problemų su montavimu, kas jums irgi kainavo papildomą laiko. O šiaip tarėme 7 vakaro susitikti. Sako, nespėsim. Sako, rytoj būsiu Belgrade. Jo, sakau, būsiu. Tai susimatysim rytoj. O šiandien ką, prie kombo prasidėjau visą dieną realiai. Nu jo, tokia dienelė. Turbūt iš visos dienos tai labiausiai patiko tas kankinimo muziejus. Nu, taip žinai, man tai yra kosmosas. Kosmosas, kaip žmonės buvo
tokia fantazija, kad kankint žmonės, tai dar sako, dabar blogai gyvenam. O rytoj aplankysim bažnyčią. Nu ir viskas. Manau, gal padarysiu dar klausimų atsakymų vakarėlį. Tai jeigu turite klausimų, galite rėžti man Instagramą. Ir aš tada rytoj visus juos atsakysiu. Pasiėmiau dešrą cigariuką. Pažiūrėsiu podcastą su Skirmantu Malinausku. Jaučiu. Ir dar gal muzikos atsisiųsiu, nes vis tiek vlogam naudoju, kokius kiekvienas vlogas man suryja 2-3 dainas. Tai labai greitos dainos išbyra, susinaudoja. Tai jau čia dar iš Epidemic Sound atsisiųsiu kokį 100 dainų per šiandien ir rytojų. Nu, bus ką veikti. Nes muziką atsirinkti taip pat yra nelengva. Ir kartais, kai tu montuoji vlogą, muzika atsirinkt tinkamą tą kelią, kartais užtrunka vos ne nuo 5 minučių iki pusvalandžio. Nu įvairiai, kartais atrandi iš karto, kartais tiek laiko ieškai, kad atrodo pusę vlogą spėtum sumontuoti. Tai muzika svarbu. Tai ką? Va iš manęs juokės, kad aš su koldra miegu, nes dabar čia, nežinau, koksai 19, daugiau gal ir žodžiu, sakau. Ne, čia daugiau koks 20 gal bus. Sakau, man reikia audros būtinai. Tai juokiasi iš manęs serbai. Šitie žmonės, pas kuriuos dabar gyvenu. Ką, gerai, ačiū, kad prenumeruojat. Mūsų 57 tūkstančiai. Po truputį link 60. Ir matysime rytoj. Čiau.